Dabar apskritai kalbant dėl dujų, tai kodėl buvo dėtos dujos iš tą mašiną, tai iš principo yra trys faktoriai. Pirmas dalykas, aišku, yra kuro ekonomija, nes nežmoniškai ryja važinėjant benzinu, nu man dabar su dujom važiuojant, nu 14 litrų dujų, čia ramiai važiuojant ir bent jau 2 litrai benzino, nes paspaus mėgstu ir kad reikia pakaitinti, aišku, tai tikrai gana daug. Jeigu benzinu važinėčiau, tai būtų apie 15 litrų benzino, tikrai mažiau neįsitilpčiau, važinėdamas važiuoju daug su tą mašiną santykinai. Tai yra ganėtinai pigus sportinis automobilis ir jį perka dažniausiai žmonės pasivažinėti ir ganėtinai brangu važiuoti su jo, kaip pastebi. Tai dujas kaip ir, nu, gelbsi labai stipriai. Gerai, tad antras dalykas dėl dujų, kas yra ganėtinai svarbu, vis tiek šitą mašiną dažnai, nu, norisi pasivažinėti mieste, dar kažkur pasirodyti, tarkim, žmonėm. Tai ir, nu, tikrai nieks neskodas mašinas pastoviai ten redline'u. Važiuojama ganėtinai normaliom darbiniam apsukom, tarp 2-3 tūkstančių daug gazinės spaudžiant. Ir tarp toks apsukas, kada neišdega suodžiai ir jie kemšasi į Apex Hills'us tarpus, tarp Apex Hills'ų ir rotoriaus, ir gali užkoksuoti, jeigu dažnai važinėjant tokom apsukom. Todėl vėlgi dujas, kaip yra prevencija, jos nesukuria tiek daug tų visų deginių ir saugiau iš principo tam pačiam Apex Hills'am visiems darykliam. Tiesiog, kaip sakant, neužsikoksuoja. Plius, kadangi dujas sukuria mažai deginių, tai tepalas ilgamžiškesnis gaunasi. Galima keisti kas 10 tūkstančių drąsiai dujomis važinėjant. Nes benzinu tikrai kažkas turi keisti. Dujomis kas 10 gali keisti, problemos nebus. Na ir trečias faktorius turbūt pats kontroversiškiausias, apie kurį nelabai čia galėčiau patvirtinti kalbėti. Na, uždui kompiuteriukas, pasmonė. Patvirtinti nelabai galėčiau, kad jis tikrai toks yra tas faktorius, bet buvo kalbama apie tai, kad keturtakčio variklio tepalas, jis nėra skirtas maišyti su benzinu ir tepti, realiai, tokiu atveju. Ir benzinas jį ištirpina. Tai yra tokia teorija, kad keturtaktis tas tepalas, jisai nuo senelių yra nuplanomas benzino tiesiog, ir ypač, kadangi mažimam sakom važinėjimą, tai jo mažai duodama, tai dar labiau nusiplauna, ir iš principo faktiškai netip. Tai dujas teoriškai turėtų jos nenuplauti tepalą nuo senelių ir geriau tepti, ir gautųsi, kad su dujom tas lygis turėtų būti ilgamžiškesnis, todėl kad geriau tepasi. Patvirtint to nelabai galėčiau, bet tai viena iš teorijų, tačiau aš vėlgi dėl atsargos įdėjau lašelinė, nes ta teorija, žinot, gali greit labai išeiti į praktiką skausmingą, kai bus sudrožti Apex Hills'ai, o aš tiesiog kaip apsukai išdėjau šitą lašelinę. Panašu, kad dabar gerai atkalibravau, 1000 km turi sudeginti 100 ml tepalo, dabar nuvažiuoju 500, at 50 litrų sudegina. Viskas čia yra gerai, žodžiu, rotorius tepasi, problemas nėra. Tai o tai trys priežas, kodėl dėjau dujas. Ir iš principo esu labai patenkintas, kad jos yra įdėtos. Vienintelis dalykas, ką reikėtų ateity keisti. Nežinau, ar pasusimsiu, tai reduktoriui galingesnė. Vietoj 100 kW, 200 kW. Tada tikrai turėtų būti visiškai ledas. Net ir staigiau paspaudus gazą, nebeturėtų išlėsėti mišinys. Nes dabar reduktorius tiesiog yra per mažas ir neturi užtekti nuo rezervuaro dujom. O ten tada būtų, kad užtektinės dujų rezervuaras ir mišinys tiek neišlėsėtų. Tai iš principo problema toje su dujom buvo, kad dujininkai nežinojo, kaip dėti, ką daryti, jie manęs dėjo. 2 savaites, sumokėjau 1000 eurų ir dar vis tiek aš paskui viską persidariau, nes jie padarė ant tiek kreivai, kad nebuvo įmanoma važiuoti, paingė purkštukus nesumaningai. Jie padarė 2 purkštukus į pagrindinius paingį ir 2 šalutinius. Kas visiškai nereikalinga, nes su tais sekundariai, antriniais šaltiniais, kaip sakom, aš ten jau dujomis tokiom apsakom nebavažiuoju. Purkštukus pajungė, susuko su mažu diametru. Reiškia, 2,7 mm buvo diametras purkštukų vidinis. Tų štuceriukų, ne pačiu prašau, štuceriukų. Jo, tai va mano, čia štuceriukas ir vidinis diametras. Tai jie buvo susukę su 2,7. Jie labai trūkdavo pralaidumą ir žiauriai lėsindavo mišinį. O iš tikrųjų tai turi būti susuktos 3,5, bent jau minimum, va, 2,7, va, šitie buvo susukti. Mat, kokia maža skilutė. Jeigu paėmus, va, 3,5, va, skirtumas yra didžiulis. Kivaizdus.
ir plotas paviršiaus ir tūris, per kurį praeina, labai skiriasi. Tai, žodžiu, su šitais ta mašina baisi liesas variklio mišinys buvo, visiškai nevažiavo, buvo tragedija. Iš pradžių persukau štuceriukus su 3,5, jau pagerėjo, paskui susukau 4 štuceriukus į pagrindinį, išimė visai iš šalutinio tų purštukų, nes ten jau prie 5000, per 3800, kai įsijungi, man vis teikia, ten jau nebeaktualu, aš su duojame tokiom atskom nebavažiuoju. Bet va, pagrindiniam paingiu keturis purštukus, visi 4 veikia. Tokiu atveju pradėjo gana staigiai, tiksliai valdytis dujas ir tikrai gazą priimti ir važiuoti labai viskas gerai. Dėl šio variklio konfiguracijos ypatumų, sufokusuoti reitų toj. Taip, vienas purkštukas į vieną kolektorių, vieną rotoriaus purškia 2 kartus greičiau negu 4-takčiam variklį į vieną cilindrą. Tai realiai kaip 2-takčiai, kad būtų, todėl reikia 2 gubai greitesnių dujų purkštukų. Todėl dabar padariau, kad į vieną rotorių eitų 2 dujų purkštukai ir jie tada purkštų daug tiksliau negu vienas, nes vienu būdu labai blogai. Ėjo važiuoti, bet labai buvo sunkus ir patrūkščiodavo ir nebuvo tokios geros trakos, nors nebuvo baisi blogai, bet trakos geros nebuvo. Štai dabar kaip atrodo patys purkštukai, matote irgi 4 purkštukai. Trumpo šlangutės, kuo trumpesnės, to geriau, todėl kad tada vėlavimai mažesni iš dujų pusės. Ir čia jau minimaliai trumpas tokias galėjau padaryti šitoje situacijoje, nes kitaip tiesiog neįmano fiziškai išdėti nieko. Ir jau kaip štukai yra visi paimti, jos reikia padengti izoliacinę medžiagą. Šiuo atveju išmetimui jums naudojama izoliacinė medžiaga. Daugia sluoksnė folija, kuri labai gerai sulaiko šilumą, kaip šilumos barjeras nuo išmetimo kolektoriaus, kuris yra vat būtent čia. Tiesiai po purkštukais, tai va, nes iš karto virš išmetimo kolektoriaus yra įsirimo kolektoriaus. Tai va, tai čia tie purkštukai yra su tiesiai štuceriukai, su visom šlangutėm purkštukais ir apsaugoti nuo kaitros būtent šitą izoliacinę medžiagą. Na, štai kaip variklis dirba su dujomis, po autokalibracijos, kaip matom, visi 4 purkštukai dujų dirba bei tokių baigčių greičių kaip benzino purkštukai. Matai, va, ta informacija čia. Dabar jisai paišiusi savo žemėlapį, 50% jisai paišiusi ant dujų, benzino turėjo 100 tuo metu. Ir panašu, kad viskas kol kas yra labai gerai. Lyginant su tai, kaip pirmai buvo paimti tik tais 2 purkštukai. Ir taip žiūrėjau konfiguraciją. Matome šiton vieton. 4 ir pusiau sekventi, neaiškia, dirba pirmą su trečiu ir antrą su ketvirtu. Jie taip ir purškia dabar. Taip pat važinėta su dujomis jau yra maždaug apie 3000 km. Ir jau maždaug aišku, kas buvo problemas. Turbūt, ką reikėtų paminėti, tai taip, kad šitos dujos yra jungiamas prie OBD. Reiškia, pas mane yra per BD gaunamas RPM signalas ir aš per BD matau lambda zondo parametrus reikalingus visus. Tada matau apskritai, dar galiu pasižiūrėti, kaip atrodo automobilė, kokios problemas, jeigu yra arba šie parametrai per BD. Per tavo BD taip pat aš galiu, esant reikalų, ir kai kurias klaidas pratrinti ir matyti. Bet čia tik tos, ne tiek svarbu, tą galima padaryti kitur. Ką svarbu padaryti, tai working pressure padaryti apie 130 kilopaskalių ir matot, padarys dabar 135 maždaug atlaikytų iš baliono, kad reduktorius tokį laikytų working toks, o minimum toks. Ir kadangi šis laikis labai bijo lieso mišinio, jeigu biški per ilgai liesas mišinys pradeda detonuoti, atsiranda check engine'as mirksi, kad detonacija, misfire'as, gadirklio gadinimas iš karto. Tai jokių tokių žaidimų su liesu mišiniu negali būti šitam varikliui su dujomis. Tai už tai labai, labai kritiškai, vos tik tais krenta žemiau negu 90, iš karto perjungiu benziną, net nežaidžiu. Perjungimas yra iš karto, kur dabar tas, pressure time 0,1 sekundė iš karto. Reiškia momentaliai, jis nelaukia. Tai man būna gana dažnai, kad važiuojant, tarkim, normaliu apsakom, kokius 3000 biškis stipriau gazą paspaudžia, jeigu netikėta stacija, tai dujas iškart jungia į benziną. Čia yra labiau problema susijusi su
per mažų reduktorium pas mane, jis 100 kW dėtas, nes niekada neplanau sukti iki maksimalių apsukų, tai dėjau mažesnį. Bet norint, kad tikrai būtų gerai, tarkim, kažkas dėstės dujas pas save, tai iškart rekomenduoju dėtis kokių 200 kW reduktorių, nepataupyt ant šito, bet tokiu atveju tada tikrai jau slėgio kritimas bus mažesnis ir greičiausiai jums važiuos varikis tvarkingai su dujomis. Kas dar pas mane būna problema, kad kas porą šimtų kilometrų užsidėga check engine'as dėl to, kad antras lambda zondas sako truputėlį prilies mišinys, vėlgi tai būna su dujom. Būtent dėl per truputėlį mažą reduktorius. Na, aš dėl to per daug nesu galvos, pasijungiu diagnostiką, išrinu tokio dėl važiuoju. Tai būna labai, nu, kaip sako, nedažnai kas porą šimtų ir labiausiai tai atsitinka važiuojant trasoj tiesiog. Nes kai aš laikau tiesiai to lygį gazą, matyti jau gaunas, kad truputėlį jisai stipriau pagazuoju, pagreitėjai, palėtėjai, kaip penktą pavarą jis matyti tuomet labiau. Tas pasako, pamato, bet šiaip mieste tai niekada taip neatsitinka važinėjant ir dabar pusantro šimto nuvažiavau, dar kol kas nei vieną kartą neatsirado net stovintis, kaip sakant, tas laukiantis laidos kodas, kad pas mane lies mišinys. Tai iš tos pusės kaip ir okei. Okay. Ką reikėtų paminėti, kad kadangi čia yra ant OBD2 pajungtos dujas, tai kada veikia dujas, tada skaitamas OBD2 signalas ir neveikia tuo metu OBD2 jungtis. Negalime pasijungti, tarkim, pasižiūrėti, kaip atrodo kokie parametrai, kas klaidos iš telefono, tarkim, per LM372 ar kažką panašaus. Tokiu atveju arba jūs jungiate per čia, tarkim, pasijungti klaidų kodus, arba turit atjungti kompiuterį, dujų kompiuterį nuo OBD. Tai ką aš pasidariau, tuoj parodysiu. Aš salone pasidariau tokius jungtukus. O, trys. Nes yra trys OBD jungties laidai. Jie trys yra. Tai jeigu aš juos vat, yra dabar jungti, dabar dujam veikia. Tai jeigu, pavyzdžiui, aš juos norėčiau atjungti vat, po vieną va šitos, visus trys reikėtų atjungti, ir tada man dujas nebeveiktų, bet aš galėčiau pasijungti OBD jungti. Nereikia atjunginėti nieko, aš galiu važiuoti su mašina be problemų, tiesiog kad nevažiuosiu dujomis. Tai va čia toks, kaip sakant, sprendimas.